Trenerių sveikinimai su eilinė pergalė. Buvo šiokių tokių nesklandumų pirmoji rungtynių pusėje. Ką pakeitėt per pertrauką, kad taip sužaidėt gerai tą trečią kėlinį? Nu, nieko mes nepakeitėm, paprasčiausiai vaikinams sakau, kad čia yra koncentracijos tik tais stoka jūsų pirmi du kėliniai. Tai kažkur tais, ką buvom susitarę, tai vieną prasileidžiam, tai kitą prasileidžiam. Kažkas nuo suolo išėjo, neįėjo taip, kaip norėjęs. Rubiniai po dviejų kėlinių, sakau, jeigu dasileisim iki 5-6 taškų sostinę, tai yra pavojinga. Arba čiumpam nuo pradžių, tą ir padarėm. Labai pavyko trečias kėlinys ir greitos atakos ir gera gynyba, apsigynėm labai gerai. Kol kas labai solidus sezonas šiemet, ar komanda jau yra pasiruošus šiemet bandyti lipti ant tos aukščiausios pakilos? Nu, čia turbūt visų mūsų didelis noras, nes praktiškai dar niekaip negaunam sužaisti pilną sudėtim. Dar daug ko nėra komandai, tai kaip ir pilną sudėtim nesportuoja, bet kas dabar sportuoja, tai tikrai labai gerai dirba. Tikrai matau, kad nori pavasario kažkokio medalio. Nu, mes kaip komanda tikrai to norim. Tikrai stipri, gera komanda, bet reikia iki galo susižaisti, kad visi dalyvautų treniruotėj, kad išsiaiškintumėm dar, ką mes norim viens iš kito.